dienos svečias. Grįžtame po pertraukėlės į Tauragės radijo studiją ir kalbame su tauragiškiu Tadu Alijošiumi apie pomėgius. Ir kalbame apie pomėgį kopti į kalnus. Įdomu bus pakalbėti tada, kai grįši, būtinai turėsi užsukti pas mus į Tauragės radijo studiją ir pasidalinti savo įspūdžiais. Jo, tai dabar, kaip sakant, liko man kelias tos savaitės, tai irgi toks ir dalykas, kad negali stipriai pirštai įsipjauti, negali čirnos pasinarinti, kaip sakant, turi į kalnus atvykti topinės formos. Nes kalne viskas yra prasčiau, vanduo verda ilgiau, tualeto gero nėra, bet to čia kur būsim viršuje, tai gausim va tokių turiu maišelių, nusipirkęs į senukų, kur reikės visas savo atliekas, kaip sakant, ar šiukšlės, ar iš organizmo, viskas susidėti į tą dalyką ir parnešti rangeriam į apačią, nes negali, nes tą kalną kopia daug žmonių ir jie, kaip sakant, jeigu kiekvienas po savęs paliksi ir savo visas, kaip sakant, atliekas ir ten nuo maisto, nuo kažko, ta prasme, automatiškai gausis labai kalnas, ta prasme, ir smirdantis, ta prasme, kadangi aukštai viskas yra kitaip. Skau, žaizdai įsipjauni negyja, vanduo verda žymiai ilgiau, oro trūksta, tos viskas, kas ten lieka, neišnyksta. Kaip sakant, gaunasi kaip konservacija, jeigu ten kažkur Everestė žmogus lipo aukštai ir tenais jis numirė, tai tenais gali po 50 metų ir rasti ten kaip mumiją, ta prasme, jo. Niekas neįra aukštai. Dėl to dabar tie visi kalnai yra įsivedę tokį dalyką, kad gauni šiukšlių maišą, ta prasme, ir tu viską surenki atgal, kad būtų graži gamta, kaip sakant, toks angliškai pasakymas yra leave no trace, ta prasme, nepalik savo pėdsakų. Ta buvo anksčiau su Sovietų Sąjungoje pripatę, kad kur einam visur, čia pavalgėm ten kažkokį sumuštinį, tenais pakuotę išmetėm, žinai, skarbonkę išmetėm, o atėjo ta, kad sakant, mada iš užsienio visur, kad reikia visur susirinkti, net ir kalne, kur atrodo neįmanoma ten tą maišelį visokį, kaip sakant, ir savo viską, ką tu, tavo organizmas, kaip sakant, išvalo, tu viską susidėsi į tą, kažkur prie kuprinės prisiriši. I ten dvi savaitės, kaip sakant, turėsi dalyką prie save. Laukia tų naujų iššūkių, kaip sakant, virpuliukas mažas vis laikai, jisai toksai egzistuoja, ta prasme, nes jisai, nu, aukščiau, ta prasme, jisai aukščiau reikės, kaip sakant, nežinai, ar tu buvo 5-3 aukšti, lyg tai viskas buvo gerai. Dabaisim daugiau negu kilometras dar aukščiau. Galvoj, kaip jausis, ar tenais nepradės širdis baldas, kadangi širdis tau ten, žinai, kad reikia eiti namo, ta prasme, žinai, tenais negali juokauti su sveikata, paskui tenais ir tokie pakitimai ir smegenys, ta prasme, vyksta, jeigu ten per ilgai užbūni, ta prasme, ir viskas, žinai, tai. Tai vienu žodžiu, va toks dalykas, kad važiuoju į Pietų Ameriką, o kaip seksis žiūrėsim, kaip sakant, tenais jisai nėra, techniškai nėra sudėtingas kalnas, bet jis yra labai aukštai, ta prasme, ir tokie, kaip sakant, yra apgaulinga vieta, ten tos nieko labai mažai yra, kadangi yra vos ne dykuma, bet yra daug dulkių ir tu kyli, kaip sakant, visur yra aukštis, kaip sakant, ir gali bent jau pakipti, daug kas pakimba, ta prasme, ten kokį 30% į tą kalną įlėpa, 70% neįlėpa, ta prasme, toks yra statistika. Pats buvai susitikime su kapitonu, Ambersail idėjos autoriumi ir vienu iš etapo kapitonu Pauliumi Kovu. Ar matai, na, sąlyčio taškų sąsajų plaukimas jūroje, buriavimas ir kopimas į kalnus? Ar yra kažkas bendro? Jo, savai meišu, kaip sakant, kai žinai, kad yra targi jūra, yra stichija, ta prasme. Yra, kalnai yra stichija. Kažkur ten leidės, kaip sakant, po žemė yra kita stichija, tenais, ta prasme, tai vėlgi, aš kai sužinau, kad Paulius Kovas bus tenais kultūros namuose, bus nemokamas renginys, tai žinau, kad aš ten būsiu, nes labai, kaip sakant, patinka man tokie dalykai ir kitur būna, ten, kai būna versle, kažkur važiuoju į seminarą, kur ten būna kalba žmonės motyvacinės kalbos, kad pasiekti kažką, ta prasme, ir būna labai panašių, vat, į Paulių Kovą tų žmonių, ta prasme, tai būna, kad tenais ir reikia mokėti biletą, kaip sakant, už tą seminarą kažkokią ar konferenciją, ta prasme, o čia nemokamai. Ir ta sąsaja, aišku, jinai yra, ta prasme, nes kai tu vėlgi, man kaip parodė, kad jie kajutėje turi tualetą, tai sakau labai gerai, kad jie turi tualetą, nes mes Akonkagavai tualetą turėsim tik iki bazinės stovyklos. Viršų neturėsim, tik to, kaip sakant, tai reikės į tą maišelį bandyti, kaip sakant, pataikyti, žinai, nu. Tai, o, tai, bet ten reikia, kaip sakant, tam laive, tas tualetas labai buvo juokingas, kaip sakant, žinai, kadangi viskas yra laive, kad, kaip sakė Kovas, kuo mažiau, kad svorio būtų, kad nebūtų kuo lengvesnė, kadangi turi įvykdyti tikslą atplaukti, tenais, kaip sakant, Liepos 5 į Klaipėdą, kaip sakant, žinai, turi būti, kaip sakant, fast and light, kaip sakant, greitas ir lengvas ir greitas, ta prasme, žinai, nes yra taktikos, sunkus ir po biškį eini kaip meška, bet prisikrauni tokią kuprinę, arba užsikrauni mažai daiktų ir eini, kaip sakant, tai va, pamačiau, kad jie laive, kaip sakant, ir viską daro, kad net pertvarų nėra, ta prasme, visi eina, kad kuo mažiau būtų, visko nėra, nei dušo kabinos nėra, nei tenais, normalus, kad ten tualeto, bet sąsiojų labai daug, kadangi tu irgi kažkur išvyksti mėnesiui, ta prasme, išvyksti savo komforto zonos, tu namuose kiekvieną rytą ateini į dušą, nusimaudai. Kitas gal žmogus mėgsta ir vakare nusimaudyti, kitas mėgsta gal tris kartus per dieną nusimaudyti, ta prasme. O čia tu būni kalne, tu nusimaudai, kaip sakant, gal arba kempinge apačioj, arba bazinėje stovykloje kažkur būna, kas nors pakabinamas dušas. Paskui eini aukščiau, ten nuo 4 km, nuo 3 km dušo nėra. Tu išbūni 2 savaitės be dušo.
Tai tas pat, ką sakė Paulius Kovas vakar toj, kaip sakant, savo labai gražioje prezentacijoje, to pasime, tai absoliučiai tą, ką jis pasakojo, tą esame patyrę. 100% sąsajos, tai kadangi yra šiek tiek kitas stichija, tas pasime, kad jie daro tą jūroje, mes darom, kaip sakant, sausumoj, bet lipam, kaip sakant, aukštyn, panašu labai. Kokios reikalingos yra asmeninės žmogaus savybės? Tiek kopiant į kalnus, aišku, tiek plaukiant, buriuojant, tiek leidžiantis kažkur nardant. Vis tiek reikalingi, ne kiekvienas žmogus gali daryti tuos dalykus. Jo, kaip sakant, aišku, jūs paklausėte apie tą psichologinį dalyką. Lipant į kalną du dalykai yra, tai tavo fizinis pasiruošimas ir psichologinis atsparumas arba psichologinis pasiruošimas. Tą fizinį pasiruošimą, aišku, mes galim, visą galima pasiruošti, pasime, ir psichologiškai gali tu susikaupti, kaip sakant, pasimedituoti, ta prasme, su savim kažką pasiruošti, yra tų metodikų, ta prasme, visokių, žinai. Na, aišku, reikia ten tikriausiai kažką ir turėti jau nu pat per gyvenimą kažką, tas nesukaupus, ta prasme, kad iš viso... Kad tai padaryti. Ir, pavyzdžiui, išvykti, ta prasme, savo norų, dar mokėti pinigus, kad kažkur be dušo gyventi, ta prasme, lipti, lipi su 30 kg kuprine ten, kur yra rimtesnė ekspedicija, ta prasme, kur ten būna mažiau ten tų kokių ten tų viešbutukų, kaip sakant, ant kalno. Tai tu savo norų, kaip sakant, esi tas mulas arba tas asilas, ta prasme, kuris tu dedi viską ant savęs ir lipi, ta prasme. Tai aišku, tam reikia, kaip sakant, tokio jau pradžiai jau reikia, kad tu būtum kažkoks biškiai, kaip sakant, nu, sėdi patalpoj, kaip sakant, ten trūksta oro, bet pavyzdžiui, vienas būna, kad gali ten išbūti visą laiką tam be oro, kaip sakant, kitas taip pat jau, kaip sakant, blogai, žinai. Nu, tai vėlgi, kaip sakant, vėlgi tu turi pirmiausia savi pažinti, žinai, ar tu nori ten kažkur eiti, o paskui tu žiūri, ką reikia turėti, kaip sakant, tai reikia turėti psichologinį atsparumą, kad tu turi būti atsparus, pavyzdžiui, nes pradžiai eini gal yra šilta, bet ten važiuoja viskas tvarkoje, žinai. Lepi aukščiau, dingsta saulė, užeina šaltis, užeina labai baisinės sąlygos oro, bet jos laikinos, ta prasme, žinai, kadangi keičiasi labai orai, žinai. Ir jau tu žiūri, kad tau darosi šalta, tau sunku, trūksta oro, žinai, į tavo pirmą mintį, žinai, ką aš čia veikiu. Kam aš čia važiavau, ta prasme, aš galėjau likti namuose, ta prasme, man su to nebūtų buvęs, bet tu dabar čia esi, tu negali pabėgti iš čia. Tu turi su savim susitvarkyti, ta prasme, ir aišku, man reikės būna, kad jau tikrai galvoju, ką aš čia dabar darau, ta prasme, nu, gal nereikia. Bet aišku, tas dalykas, kai išti namo, jisai dingsta, bet tuo metu, pavyzdžiui, tu tikrai galvoji, ką aš čia darau. Bet paskui susitvarkai, kaip sakant, ir tiesi toliau tą dalyką, žinai. Tai atsparumas, ta prasme, kad nepas, kai užeina blogesni dalykai, kai užeina ten kažkoks blogas oras, ta prasme, arba ten kažką pasidarai, ta tau nemalonu, kažkas, kad tu turi tęsti toliau. Kasdienybė, ar ne, jeigu žmogus pasiduoda kažkokiom problemom laikinom labai stipriai. Tai būtent, jo, čia yra požiūris į gyvenimą, ta prasme, taip, žinai. Taip. Jo, absoliučiai, nu, kaip sakant, ar tavo yra teisingas požiūris į gyvenimą, ta prasme, žinai, arba ten, pavyzdžiui, nežinau, tu visą laiką turi žengti žingsnį į priekį nuo savo galimybių, tiek tam fiziologiniam dalykė, ta prasme, sporte, pavyzdžiui, ten darai atspaudimus namuose kažkur prie televizorių, žinai, padarai 30, tavo visos jėgos, ten sakytų, nu padaryk dar 5 jau, tau jėgų nėra, bet tu privalai padaryti dar 5 atspaudimus, kad tu tam būtum taške, žinai, nu, ir tu jas turi padaryti, ta prasme, žinai, tai va, vienas geras būdas yra taip ruošęs, ta prasme, padarai savo maksimumą ir dar šalia kažką padarai, žinai, o su psichologija irgi, kaip sakant, tu turi suprasti, kad, kaip sakant, nu savi vėlgi čia, žinau, ar kaip vadinasi, ar meditacija, ar savaitėka, ta prasme, žinai, kad čia yra laikina, ta prasme, kad tu, nu ir vakar Paulius Kovas labai gražiai šnekėjo, ta prasme, žinai, kad jeigu tu galvosi, kad tau pasiseks, ta prasme, tau ir pasiseks, ta prasme, jeigu tenais, kaip sakant, tą pavyzdį davė artinę audrą ir yra du kapitonai, vienas sako, bus labai stipri audra, aš nežinau, mes pasieksim krantą. Iš karto suprogramuoja visi, jo, čia bus, kaip sakant, super blogai, mes niekur nenueisim, žinai, nu, kitas sako, mes įveiksim tą audrą, žinai, ir grįšim į krantą. Ir mes pasakosim savo anukam, kad mes turėjom tenais bangas ten 20 metrų, žinai, ir mes išgyvenam, ta prasme, tai vėlgi, kai tu suprogramuoji, tai tas tikriausiai yra įrodyta, kad lemia, ta prasme, kaip tu, tai vėlgi, kalnuose reikia psichologinio atsparumo, ta prasme, nes tikrai esi toli labai nuo komforto zonos ir visokių minčių galvoji, ta prasme, turi, kaip sakant, su savim susitvarkyti, susitelkti ir lipti, nes jeigu tu pasiduosi tenais, tu eini į kalną, pasidavei kažkur, tu kitą kartą grįši, tu gali būt, kad vėl pasiduosi, ta prasme, žinai, bet aišku, vėlgi įvairiai būna, gali grįžti kažką pasitvarkyti, ar prasme, pareiti. Bet tikrai daug būna, kad žmonių, kad jie nueina, pamato ir jie sako, greičiau mane nuleiskit, nu, tai aišku, gal čia yra aukšto baimė, aš nežinau, ar prasme, kai jau kopėčiau kažkur liptum tenais į antrą aukštą, ten kažkur rūkiniam, žinai, nu, ten, kai man lagi, ten žmona biški bijo, kaip sakant, aukščio, žinai, nu, tai nukel greitai, ta prasme, nes, ta prasme, viskas jau man, ir žmogus niekada nebenori ten atgal, ta prasme, žinai, tikrai būna, kurie žmonės parduoda visą savo įrangą, viskas viso gero, nebenori čia, ta prasme, žinai, bet aišku, tai gink dieve, ten eiti, jeigu ten bijai, tai nesąmonė, turi eiti vis tiek, kur tau kažkiek, nebūtinai, kad ten žiauriai patinka, ta prasme, bet kad tu gali susitvarkyti, ta prasme, su tuo, tai vėlgi nieko negali versti, daryti kažko, kad tu būtinai ten neik į kalnus, nes man labai patinka, tai prašau visi, žinai, ten tau reikia eiti į kalną, žinai, ne, ta prasme, tu visi kažkokį turi biškį jausti polinkį, ta prasme, o man kartu taip yra kaip ir sportas, aš gyvenimo kaip ir sportuoju biškį, o čia eina suderinti ir sportą ir turizmą, ta prasme, aš taip sąlyginai esu daug nematęs pasaulio, ta prasme, žinai, čia Europoje biškį kažkur
ten biškį ekstrantę esu buvęs ten arčiau kažkur va, o ten kažkur toliau nesibuvęs, o čia nuvažiuoji į Kaukazą vieni žmonės, nuvažiuoji tenais į Montblaną vieni žmonės, ta prasme, žinai, dar kažkur nuvažiuoji, pamatai kultūrą kartu, kaip gyvena žmonės, ta prasme, žinai, ir kartu pasportuoji, tai man va taip ir tinka. Kultūra, sportas ir toksai, kaip aš ir, jeigu mane vadina alpinistų, tai aš sakau, ne, manęs alpinistų nevadinkit, vadinkit kalnų turizmu, žinai, nu, bet kažkur tuose kalnuose, nu, aukščiau prasideda ir šiek tiek to alpinizmo, ta prasme, kur jau biškį reikia ir ledkritį turėti, kaip susirišti su virvėm, ta prasme, kad jeigu vienas kris, ten septyni tavi smeigsis į tą šlaitą, kaip sakant, ir tavi visi sulakys, ta prasme, žinai, kad yra komandinis darbas. Vienas krisi, tai nėra jokių šansų, kad tai tam pakau, žinai, nu, bet mes iš tikrųjų tenais neinam, kur reiktų daug kristi, ta prasme, einam ne techniniais maštais, einam, kaip sakant, paprastai šlaitais, kurie yra daugiau mažiau sąlyginai, yra, kaip sakant, nu, saugus. Jeigu plaukiantiem į jūrą, kapitonams tą linkimą gero vėjo, tai yra kalnuose kažkoks palinkėjimas? Yra kažkoks tradicinis, ar ir nėra to tokio? Ha, dabar taip, staigi užduotis klausimą net nepasakyčiau, palaukit, jeigu einam į kalną. Ar linkit kažko vieni kitiem užkopti, ar nulipti galų gale paskui kažkoks yra? Kad žinokit, dabar šiam momentui, jeigu nežinau, tai nežinau, kokie medžiokliai būna, kad sako, nei plauko, nei tauko, ta prasme, tai ta... Ta žinau, iš karto nuo pirmos medžioklės ten, žinai. Tai va, tai tada norim ir palinkėti gero oro, sugrįžti atgal, aišku, visada, ir sėkmės įveikiant iššūkius mestų sau. Jo, tai ačiū labai, kad pasikeitėt, kaip sakant, kad pakalbėjom, tai man norisi, kaip sakant, kad žmonės daugiau judėtų, ta prasme, aišku, niekas nesako, kad tenais turi dabar eiti į Montblaną, nes kažkas, kad aš jau, ta prasme, žinai, vėlgi visą laiką reikia, kaip sakant, nesivertinti, bet pradžiai skau išeiti, aš į Montblaną užlipau su savo paprastom trekkingo lazdom, ta prasme. Tai vėlgi, kaip sakant, dažniausiai kartais reikia tik tais užsispyrimo, bet judėti reikia, sakau, man buvo pavyzdys Montblane, kad mes levam su kuprinėm ir matom šalia, aišku, be kuprinių, užvažiuoja, tai ten yra kai kur galima su traukinuku pavažiuoti, kaip sakant, atvažiuoja pensininkai, susikibę rankom, jie eina, vaikšto, ta prasme, oras geras, užlipa tenais, kaip sakant, lengvas trekkingas, ten iki tam tikro lygio, ta prasme, suvalgo kiaušinės, kaip sakant, ir paskui grįžta vėl, ta prasme, žinai, tai reikia žmonėm, kaip sakant, daugiau būti ore, kaip sakant, ir sakau, aš linkėčiau, kad tauragiškiai ar lietuviai, ta prasme, daugiau stengtųsi pasiimti lazdas, kaip sakant, kažkur eiti, pasibastyti biškį, 10 km, 5 km. Kartais ir to užtenka, ta prasme, kiekvienas turi surasti savo Dakarą, savo Montblaną, žinai, ar tenais kokį nors savo tenais, kaip sakant, 10 km, kur tu niekad tiek nesi nuėjęs, o dabar nuėjai, tu sakai, jo, aš išėjau savo komforto zonos, man skaudėjo truputį, žinai, bet aš įveikiau, ir tada labai geras jausmas būna, ta prasme, kad tu kažką padarai daugiau, negu tenais darai kasdieną, tai man irgi pradžia, va, norėjau kažko, kad biškį daugiau, kaip sakant, negu ten nuvažiuoti iki parduotuvės. Ačiū, Tadai, už pokalbį. Jo, tai ačiū, kad pakvietėt ir viso gero. Tauragės radijo klausytojams noriu priminti, kad mes kalbėjome šią valandą su tauragiškiu Tadu Alijošiumi. Dienos svečias. Tauragės radijas. Tauragės radijas. Tauragės krašto banga.